Dirbu 9 metai, 10. Tokių žiemų nebūna. Ką pat valyti, kur vanduo išbėgtų. Yra keli, trys lygiai. Du nespėjo nuvalyti jo, apie trečią nėra ko šnekėti jo. Kur pradedi valyti toj vietoj, kol baigi miestą, toj vietoj atvažiuoja vėl tas pats. Visi galvoja, kad čia kaip ant kiekvienas gatvės pastatyk po mašinų ir tada visi būtum patenkinti. Po Lelijų gatvę reikalauna, kad jo atvalytum dabar. Kur atvalyti, jeigu viską atgal krinta jau? Nu va vaizdą, žiūrėkit. Pusė metro ir bus bordiūras. Prie bordiūro bus jo šulnukai. Į kur šitą sniegą dėt? Arba šitą sniegą reikia išvežti. Arba žmogų ant sklypų užvalyti. Nu, nepriklauso mum išvežti. Už šitą visai kitą finansai. Dabar mes važiuojam dienų. Dienų čia mašinų nėra, skatyt, o viena mašina. Sevriausias pėlis dabar ant mašinas. Žiūrėkit, o pralindu pakiek. Nakčių važiuoja, čia mašinas. Ir tarp jų reikia išlaviruoti ir kažkur tą sniegą padėti. Pavalė važiuoja, Burzginė, ne vienas, neišlinda žmogus savo mašiną. Tik žiūri per langą, kad tik neužkabytų, nedaug dėl užkabytų. Užkabysi, tada jis išlys. Su tokiu piktumu. Nakčių niekas nesikelia. Ženklų nėra, policijos kviest negali, nieko nepadarys. Šiemet jau gal kokius 4 mašinus užkabinam jo. A ką mes padarysim jo? Pravažiuot reikia. Žmonėm sustoja, paaiškinė. A, jam da lampočki. Jam ryte reikia keltis ant darbą. Mašina turi būti prie namų. Ir o ne vieną rozą šitam žmogu išėjta pasakyti vis tiek. Ko jis negali užvaryti čia savo mašiną? Palieka čia. Yra žmonių, katrie supratlėjo viską, duoda kelią, malonų. A kitas išlipo, sugadina nuotaiką man, sugadina nuotaiką savo. Nu ir viskas, ir važiuojam toliau. Daugiau supratingumai, tada ir mum lengviau bus, ir greičiau bus, ir lengviau. Patys užinteresuoti, ko greičiau mes padarom. To greičiau atvalom viską. A dabar užeinam visų pamainų, neišlipi iš šitos mašinos visos kavelnis. Visų metų dirbam viską normalu. Paskui kokis to viena diena ar dvi papolas ir jau iškart viską, nu, visas darbas. Taip kad mes jau nedirbam. Yra žiema, visi nori būtų, kad keliai ką vasarai. Mieste didžiausias greitis 20 km. Ir toje čia gerom gatvėm. A jeigu kur nuvažiuoja, tai daugiau jau 15-10, tai jau viskas jau. Už tai skirtumus tokis, kur miestas ir užmestis. Jeigu aš praleksiu per miestą, kokį 40 km per valandą, tai žmonėm į langus aplipdysiu. Užmestis, jis eina ant kokį 50. Visas sniegas fontanų nuneša. Niekas netrukdo. Važiuoja, švilpa ir viskas. Jau tau visas aritmetika.